Aš dar gyvensiu. Tokią gerą žinią visiems savo gerbėjams šypsodamosis perduoda legendinis Lietuvos krepšininkas Arvydas Sabonis. Šiandien ryte medikai apžiūrėjo pacientą, jo būklę apibūdino kaip labai gerą. Tačiau kardiologai pripažįsta, kad prognozuoti šią ligą praktiškai neįmanoma. Visgi taikant tinkamą gydymą ir reabilitaciją, medikai įsitikinę, kad Arvydas Sabonis ir toliau galės laisvalaikiu žaisti krepšinį. Šiuo metu paciento būklė yra stabili, jis yra gydomas kardiologijos intensyviosios terapijos skyriuje ir artimiausiu metu bus keliamas į kardiologijos skyrių, kai tik tai bus tas galima. Priminsime, kad antradienio vakarą po treniruotės 46 metų Arvydas Sabonis pasijuto prastai ir greitosios medicinos pagalbos automobiliu buvo pristatytas į klinikas. Jam diagnozuotas miokardo infarktas.